O, kai pabundi laiku. O, kai saulė nušvinta pilką dieną. O, kai tau visur dega žalia šviesa. O, kai turi daug darbų ir kolega tau ištiesia ranką. O, kai jau laikas pietauti. O, McDonald's pietus. O, tik 3,30 €. Ir, o, kas kart vis kitoks meniu. Kiekvieną darbo dieną nuo 11 iki 3. O, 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 o.